Ojej, kto no! Sveiki visi atvykę į dar naują video, šiandien mes žaidžiame Entourage 5 mapą, kuris yra naujas mapas, šiandien su manim yra vėl tas pačigonas. Tai bet. Kai mes šitų žaidžiam, dar jie net nėra įvertinti. Tipo, neturi pakankamai surinkę nei laikų, nei dislaikų tie džiobai. Galima sakyti pralaimėjom, nes pažiūrėjau kelinto rango targetas. Nu, bas, atsakau. Ne, nu, mane gal neatsibodo jums šaudyti, manęs. O, vienas duso. Aš nematau miške, karo čia krūmose pasislėpę. Hashtag jovas mapas. Hashtag bbdl. Aš bėgu širdutę paimta, jeigu da bėgs. Ai, ble, čia gi yra tos. Užmiršau visai. Seniai bodyguardų buvo. Bėgam. Mėriau. Pro miško. Aš toliau bėgu. Bėgam. Ne, bėgi, palauk target. Taigi aš einu tą grybą paimt. Ble, ir tiesi ant to mane nužudė. Ir nepriskaitė. Eik tu, na. Kągi, antrasis raundas. Nu, tas tai gerai, bet tai, kad kilometrą reikia bėgti iki priešą. Bet supranti, kad dažniausiai asesinai laimi. Nebent mes targetai būnam, tai. Ui, blio, ui, blio, kiek čia jų. Jo, gal buvo gerai idėja paslėpti. Mane per sieną, kada čia sūlėsi. Na, kągi, prieš šis raundas yra šis bodyguardas. O tu targetas. Ne? Ne. O tu kas tada? Ai, tu bodyguardas ir... Gėti, galima sakyti, kad šitą pralaimėjom. Kiam ketvirtas rankas, blen. Kodėl vis laiką mažiausiam rangam duoda? Tai būtent. Blen, man gal reikėjo su kito akauntu prisijungti prie čia. Tada kiekvieną raundą būčiau targetas. Eik tu savo. Neturi gyvybį, bet ar kažkaip gyvas. Kažkaip? Aš jie vienintelis, kuris rūšino taip. Ar čia visi už konteiner stovi, karo čia? Na, vietoj grįniai stovi, tas targetas niekur neina. Nu, tai blen, tai jis daunas. Ble, du šovo ir nei vieną pataikiu veiksnu. Kažkas kitas įnušuoja. Reik sniperį paimti gal. Tai aš su sniperiu šovo dabar. Ai, palaugi, mes RPG turim, ble. Tai dabar aš galvoju, kodėl ten ubai nešaudo su RPG. Nes jie neturi. Aik tu nu! Aik tu nu! Bėgantį pašovę ir padarę flipą čiuos. Miras. Oh my god, čia šitas geras. Šitą užskaitau. Šitą vietą tikrai man turi surašyti, nieko nežinau. Kaip aš bėgantį čiuo pašovėjau ir jisai padarė flipą. Numiras. Aš privalau paimti gyvybę, nes jeigu mirštų man šakės. Ir būtent toj vietoj karočio 3 čiuvai. O su sniperiu. Aš toks klišas šiandien. O ką targetas man labai įdomu daro? Miršta. Ką jis daugiau darys?
Slipkis. Ta prasme, kai Ką? mes būnam asasinais, tai jie labai toli priešai nubėga, kai mes būnam tais bodyguardais, tai beveik vos paimdam iš vietos. Davai bėk. Kur tu čia nukritai? Bėk, bėk, yes, rūkėkit. Rūkėk tu, rūkėk, taip. Palauk dar ir tau duosiu, kur, kur ten šaudai. Tu irgi gausi šovinių. Nu, čia biškį nukritau. Bet nieko. Dabar jeigu nukrisiu, jau nebeatsikelsiu, bet aišku, bet... Ai, pala, man reikia jų taktiką panaudot. Nu, bus stiliumi. Bent jau nušoviau.